Tai treneri, aš galvoju, kad šitas pralaimėjimas vienu tašku, turint omeny jūsų situaciją, nėra pralaimėjimas. Taip, aš tą patį norėjau pasakyti iš to klausimo, nes ta situacija, kur mes buvom, nu, daug galima čia pripasakoti, kaip žaidėm, be ko ir su kuo ir ką. Ir da, imant tą momentą, kad Alytus įmetė pirmą pusę, man atrodo, 70% tritaškius. Iš jų matėt, Jomantas, jau sakiau, jai ketvirtą, jo, ketvirtą įmes, bet šito nerašykit paskui, nesakys. Ne, bet aš jau jokai sakau, ketvirtą, sakau, gerai, gerai. Sakau, ketvirtą, jeigu įmes, išeinu į šitą į rūbinę. Aišku, čia jokų, kaip sakant, prasme, bet... Jis šį sezoną buvo 3 metais. Taip, tai aš išsakau, tai mes tą akcentavom ir nu ką, ką padarysim. Bet esmė, man buvo, tas momentas buvo toks, nebuvo tai pikta, nes mes tai buvom susitarę. Ir reiškia, negali ir nei ant žaidėjo pykti, nei ką, nu tai buvom susitarę, įsimėti tuos ritaškus. Tai va, ko mums trūksta šitam sezone, va to susitarimu. Bet visumoje sakau, palyginus, kaip mes žaidėjom gynyboje, gynyboje, tai kaip matėt su Utena, kai buvo viską, tai vis tiek turi jie neblogą žaidėją, kuris valdo visą tą komandą, kaip sakant, pirmą atsiplėšimą daro. Bet sakau, viskas gerai, aišku, norėjusi vienu tašku laimėti. Bet vis tiek reikės, aš manau, iki tos ketvirtos dienos mes gal turėsim papildymo. Viską ir aš, manau, ir Maikas galės žaisti, aišku, Lukas dar negalės, bet ir Lipkevičius jau galės į tą biškį mūsų komandinį žaidimą, nes dabar pakol kas pradžiai labai sunku, bet aš manau, jis įeis tikrai į tą žaidimą. Tik tai vienas dalykas, vat, sakau, vyrams sakiau šiandien, man visą laiką tą nerimą kelia tie 2,5 mėnesių, ne 2,5, 2 mėnesiai, žaidžiam, kad mes labai labai neįvykdom tą, ką mes susitarę. Pavyzdžiui, šiandien mes buvom susitarę ir įstikinėjęs giliai, kokie 90%, kad Gecevičius būtų įsimetęs laisvas tritaškį, mes darėm 4 atakas, 4. Iš tų 4 mes padarėm 2 klaidas ir iki galo vis tiek nieko nepadarėm. Tai aš vyrams sakiau šitą dalyką. Ir esmė, kad prie to derinio klaidas padarė vis skirtingi žmonės. Tai tas atidavė, tai tas neatsitraukė, tas neusibėdė. Tai va sakau, čia šitam dalyke yra, kaip sakant, kur judėti į priekį. Nes Prienai būdavo visą laiką ta komanda, kur iš visokių opcijų padaro laisvus metimus. Šiais metais mums labai sunkiai gaunasi pradžia, matėt Gecevičius, čia ne iš mūsų derinio, bet jis įsimėtė 2 laisvas tritaškius iš to, ką mes pirmą pasibraižėm padarėm. Paskui, ar kaip sakant, šitas nuovargis, gal, bet vis tiek iš 4 vieną gali padaryti. Ir esmė, nu, vat, sakau, vat, tas dalykas turbūt truputį neramina. O šis tokų viskas gerai, jis tik mažiau žaidė, ypač pirmoji dalykai? Faktiškai galiu pasakyti, kad Šištofui prieš tas rungtynės, kai žaidėmės Juventusu, jis iš vis žmogus biški ir su koja buvo raumenį pasitempęs, bet žinot, eisiu žaisti, trenerį reikia padėti. O prieš šitas rungtynės mes, kai buvom irgi, po to biški daktaras sakė, su, kaip sakant, su čiurnu. Tai, prantat. Tai žiūrėt, buvo galima tikėtis, kad Dzūkai po krepšinius mindys, bet taip nebuvo. Čia dar iš anotelas... Aš manau, čia absoliučiai visos komandos, nes nu, tikrai buvo matyt, kad mes ir pralaimėjom, ten aš išdėkiu, pralaimėjom dėl kamuolio tą kovą, bet buvo kovoj pralaimėti. O ne taip, kai su Utena žaidėm 29-12 pirmą pusę, mes sugebėjom grįžti, sakau, kiek ta komanda faktiškai turi dar kažkur judėti į priekį. Mes su tokiais dalykais pareinam į rungtynės, ten aš... Nu, sakau, kažkaip tai norisi iš, ypač iš tų veteranų, iš tų, kaip sakant, tų žmonių, kur su patyrimu, vat, kad jie tuos dalykus tikrai padarytų. Dabar tas naujokas, kur atvažiuos galimai, bus geresnis už Tyroną Nešą, nes ten buvo nebūtų. Manau, jeigu jis atvažiuos, tai tikrai bus geresnis. Net nebejoju. Ko mes neturim, dabar prie visos pagarbos vis tiek broliai, vat, Dariušas, žiūrėkit, kaip šiandien pradžia sužaidė 203 taškai, bet vis tiek, kai bebūna tuose pikenroluose, kur turi užbaigt, nu, vis tiek pasisaugo truputį viską, tai aš manau, tas bus žmogus, kur faktiškai po to pikenrolo gavęs turėtų užlaužti. Aišku, bus, kai mane lazdoja, bus sunkiau išmokyti, kad ant dviejų kojų sustot, kad negaut pulimi būdos.
Žaidėjo dar klausimas, aktualus bus jisai? Aš manau, jeigu mes, aš manau vis tiek, žmonės, kurie supranta krepšinį, žiūri mūsų rungtynės, jie supranta tą mūsų žaidimą ir matų. Jeigu supranti krepšinį, aš irgi žiūrėdamas prienus, irgi pasidaryčiau savo išvadas, kaip sakant. Čia jūs ir rėmėjus krepinės? Nu ir nerėmėjus, ne, bet tai iš vis taip. Ir jeigu mes norim kovot, aišku, mes iš tą komandą galim kovoti. Lukas, jeigu atsigaus viską, bet jeigu norim, mes tikrai kažkur truputį bandyti aukščiau, mums reikia vis tiek antrų žaidėjų. Kaip be būtų, vadomas išeina, jis padeda tas minutės, lyg tai, bet nu, vis tiek, jeigu labai rimtos rungtynės įtampa, vis tiek reikia, manau, su daug didesnių patyrimų žaidėjų. We knew when we were coming here that a tough game was ahead of us. We were ready for that. We started good. Like I can say, we started really good on offensive end. We were making shots, but I'm not happy how we were playing on defense. On defense, we led them to get too many open shots that we didn't want to get them, and definitely too many boards. Second half, we were better on defensive end, we were much better on boards, but we were not as good as in the first half on offensive end. So I have to say, like, unbelievable first half of Darius Lavrinovic. He played like really great. Second half didn't have that energy. So we are just happy, but we know this is just the first half. And the second half is expecting us in Alitus. So we are happy about this game, but we know that tough 40 minutes are ahead of us and we want to qualify to that top 8 team, so will be another 40 minutes of hard work. It seems that Arturas Jomantas' vertical shape is raising at the moment. What are your thoughts about that? Yeah, I said the problem was that he lost 1 month of preseason because of like injury that, like, not that I've never seen, I never heard about that. So then he got back, broke his nose, then got back, then again, game against the Tuvas, they hit him to the lip. He had to go to hospital to get stitches, so now he's healthy. And I just hope and believe that he will keep this shape for the next games. What are your first impressions about Stepas Babrauskas at the locker room, at the practices, and of course at official games? I can say one thing, he's a great guy. What is his problem right now is his shape. He's definitely not in very good shape or in a good shape, but all other things, like really positive, like really great character, good in the locker room, his experience, understanding on the basketball are really good. The last question, just a 1 point difference today. Is it enough? Is it that what you expected before the game? No, we came here to win. Now we won, but by how many points? For sure, I would like us to win by 15 points, but was tough game. Was at the end was game could have gone either side. Luckily, we did some good things, also some bad things at the end, but we won.